Sveiki, šiandien norėčiau pristatyti jums Vytį Silių. Gimė jis 1981 metais Šiauliuose. Filosofas ir sinologas, Kinijos kultūros tyrinėtojas. Vytis Silius studijavo Vilniaus pedagoginiame universitete, paskui Nankai universitete Kinijoje, Havajų universitete, o savo daktaro disertaciją apgynė jau Vilniaus universitete. Ir jo disertacijos tema yra ankstyvosios konfucinės etikos pobūdis šiuolaikinėse filosofinėse kontroversijose. Vytis Silius taip pat yra ir Azijos ir transkultūrinių studijų instituto bendradarbis. Internetas įvedus jo pavardę pateikia apie 4500 rezultatų. Mes su Vyčiu Siliumi esame geri bičiuliai ir eiti pasivaikščioti su geru bičiuliu visada yra iššūkis. Tačiau pasistengsime, kad mūsų pokalbis būtų kuo įdomesnis plačiai auditorijai. Sveikas, Vyti. Labas rytai. Džiaugiuosi tave matydamas ir ačiū, kad sutikai išeiti su manim pasivaikščioti. Ačiū, kad pakvietei. Einam? Einam. Einam. Tada eikime šį čia Algirdo gatvę. Neatsitiktinai aš tau pasiūliau susitikti Vilniuje, Algirdo gatvė. Čia yra 3 kinų restoranai ir viena kino ambasada. Viena kino ambasada. Iš tikrųjų, Lietuvoje mes neturime Chinatown, ar ne? Deja neturim, aš sakyčiau. O kodėl? Deja. Tu sakai deja. Kodėl? Na, tai jeigu būtų Chinatownas, reiškia, būtų tikrų kiniškų prieskonių. Reiškia, būtų tikrų kiniškų restoranų, kurie netaikytų savo maistą prie lietuviško skonio, o prie to kiniško. Tai manau, kad ten tas originalus variantas yra kur kas geresnis, negu mes čia gaunam. Na, kad jau pradėjom apie tą kinišką maistą, aš aišku turėjau kitą klausimą. Iš tikrųjų, kokį kinišką maistą mes valgome Lietuvos kino restoranus? Tavo nuomonė. Man atrodo, jis labai keistas, žinok. Ten yra labai daug saldžiarūgščio skonio, kurio šiaip Kinijoje yra, bet jis tikrai nedominuoja tiek, kiek čia. Ir labai daug krakmolo čia naudoja, kurio Kinijoje irgi tiek nenaudoja. Tai manau, kad čia yra kažkoks toks. Bet jį ruošia kinai, tai faktas. Jį ruošia dauguma kinai, tai. Bet yra įsivaizdavimas kinų toks, kad reikia tą savitą daiktą pritaikyti kultūrai, kurioje tu esi. Jis nėra ko gero unikalus kinams. Va, aš kiek suprantu, esu girdėjęs žmonės šneka, kad ir McDonald's kitaip savo maistą gamina kitose šalyse, skirtingose šalyse. Šis pasakymas, kad pritaikyti kitoms kultūroms veikia ne tik maisto srityje, tu sutiktum? Aš žinau keletą kinų, kurie taip pakeitė savo vardus į angliškus, kad mums būtų patogiau. Tai čia yra visiškai universalus reiškinys Kinijoje. Kiekvienas kinas vaikas, pradėjęs mokytis anglų kalbos, jis iš karto pirmąją dieną gauna vakarietišką vardą. Ar jis pats jį atsineša, pasirenka, ar jam mokytojas duoda. Išeiginį vardą eksportui. Iš principo, taip. Taip. Bet aš manau, kad yra šiaip jau labai būdingas kiniškos kultūros bruožas. Kinai viena vertus, jie labai saugo, labai tausoja, labai brangina savo kultūrą, laikydami ją išskirtinę. Bet kita vertus, jeigu mes žiūrim į Kinijos kultūros istoriją, mes matom, kad mažiausiai 2 kartus kinai priėmė radikaliai kitokią, visiškai kitonišką mąstymo sistemą pas save į Kiniją, ją adaptavo, ją pakeitė pagal savo poreikį ir padarė tai savo kiniškos kultūros dalimi. Tai pirmas toks reiškinys buvo budizmo atėjimas į Kiniją. Tai yra indiškas mąstymas. Jis yra didelė dalim radikaliai skirtingas nuo to tokio tradicinio kiniško mąstymo. O antras kartas, tai mažų mažiausiai mūsų vakarietiškas, tas toks modernaus technologinio pasaulio įsiveržimas į Kiniją. Tu studijavai kinų kalbą, jeigu taip tiksliau mandarinų kalbą. Mandarinų kalbą. Tai yra skirtumas tarp tų kalbų, taip, ir ten jų yra daugiau negu viena. Na ir paprastas klausimas, ar sunku išmokti tą kalbą? Sakyčiau, kad kinų kalba yra ta mandarinų kalba. Yra viena lengviausių kalbų. Todėl, kad šitoj kalboje nėra jokių gramatinių kaitaliojimų, nei giminė, nei laiku, nei skaičiumi. Išmoksti vieną žodį. Na, pavyzdžiui, mandarinų kalba eiti yra čiu. Ir visiškai nesvarbu, ar mes čiu, ar aš čiu, ar vakar čiu, jis visada bus vienas ir tas pats žodis. Čia nebereikia šitų skirtumų. Tai ką, kinų kalboje iš esmės yra va taip, va, kad mes eiti, kalbėti, taip, tai būtų Kinija. Bendratis, būtų vienaskaita. Bendratis nėra, vienaskaita visada taip. Linksnių nėra, nieko to, kas mums įprasta nėra. Ir šia prasme yra mažiau dalykų. Mes eiti kalbėti, tai kaip mes eiti kalbėti ir suprasti, kai taip mažai visko yra? Mes suprasti. Kai taip nebūti viskas nedaug, kaip čia. Mes suprasti todėl, kad mūdu jau esame bendroji terpiai. Mes jau abu žinom ir dalinamės kontekstą, kuriame mes esame. Bet tai yra ne visada. Ne visada. Ir kai
neužtenka konteksto, mes perklausėme. Bet pastebė, kad netgi lietuviškai kalbėdami, mes dažnai darom tą patį. Aš sakau, rytoj aš einu į kiną, o po to ateinu pas tave. Taip. Tai yra, nu, dabarties naudojame formą, bet juk suprantame, kad einam rytoj, nes aš ką tik pasakiau rytoj. Bet labai svarbu, pavyzdžiui, teisme, kas pirmas pradėjo. Taip? Svarbu, svarbu, svarbu. Nu, tai ten kontekstą galima išsakyti. Tu studijavai moderniojoje Kinijoje, tu ten dažnai būni. Taip. Koks yra tavo požiūris šiandien į tą valstybę, tavo nuomonė apie ją? Kaip tu ją matai, kokia jos vieta pasaulyje? Kiek pagristos mūsų baimės, kad Kinija pavojinga, agresyvi, kad jie ekspansyvi, kad galų gale viskas taps kiniška ir panašios kitos, ir kad ji yra labai, labai nedemokratiška? Tai, manau... Čia daug klausimų, aišku, vienu metu. Čia labai daug klausimų. Taip. Ir, vėl kitas, ir kitas kinų restoranas šalia mūsų. Ir jau kelintas keičiasi čia. O beje, Kinijoje tie patys simboliai, tie pat tas pats kabo. Ką reiškia tas rutulys, tu man galėtum paaiškinti? Iš principo, taip pat tie patys simboliai, bet čia matai, čia žibintas. Yra, čia yra, taip, tai yra žibintas. Juos kabindavo tam tikrom tradiciniam šventėm Kinijoje, bet išpopuliarėjo kaip toks kiniško restorano ženklas. Šitie žibintai tik tada, kai kinai išvažiavo į vakarus, čia 19 amžiaus vidurys, į Jungtinės Amerikos valstijas, į Europą, reikėjo jiems kažkaip atpažįstamumą pagaminti. Na, ir jas galvojo, o, mes turim tuos žibintus, kodėlgi jų nepakabinus. Ir liūtai. Kinų, ir liūtai, liūtai taip pat, čia jau šiek tiek kita simbolika, bet tai irgi vienas iš tų dalykų, jie, na, vat, ypatingai žibintai savo restoranų Kinijoje nelabai puošia, nes nėra to poreikio. Kinams Kinijoje restorane yra svarbiau maistas, o ne tai, kokioje aplinkoje jis yra patiekiamas. Kinai, man atrodo, daugeliu atveju yra labai pragmatikai tokie. Jiems vat, svarbu, kad būtų rezultatas. Ko aš čia atėjau? Grožėtis ar valgyti ir skanauti? Tai grįžtam atgal prie valstybės. Taip, įveikia pagal kitokius principus negu mūsų valstybės. Taip, tai tikrai nėra ta vakarietiško tipo demokratija ir... Tos demokratijos, manau, kad ir dideliai daliai pačių kinų trūksta ir kad jiems trūksta, mes tą matom ne iš mūsų kažkokių išsigalvojimų, iš to, kad Kinijoje vyksta masės, milžiniški skaičiai protesto akcijų. Vyksta šiandien? Kiekvieną dieną. Tikrai? Tikrai ir aš dabar vat, negaliu pasakyti skaičius, bet tūkstančiais. Bet tie procesai, mums atrodo, kad ten nieko negalima. Mums atrodo, kad ten nieko negalima ir kad ten nieko nevyksta. Ir kad kinai kaip akla vinų banda seka savo lyderiais, taip nėra. Kinų visa, ne ta kultūrinė tokia tradicija, visada skatino savarankišką mąstymą. Kinų savarankiškumas man yra neabejotinas. Bet tai, kad jie veikia dabartinė politinė sistema pagal kitokius principus negu mūsiškė, tai yra faktas. Ir dabar apie tavo klausimą, ar ten verta yra jos bijoti, man dabar atrodo, kad verta, bet ne dėl jos agresyvumo ir ekspansyvumo, o mums verta nerimauti dėl to, kad mes, man atrodo, vakaruose visiškai nesuprantam, pagal kokius principus Kinija veikia. Ir man atrodo, iš to nepažinumo gali tada ir kyla, ir toliau kils, neadekvačių prognozių banga, neadekvačių supratimų, kas ir kaip, o kaip reikia šnekėti su kinais, pavyzdžiui, apie mums rūpimas problemas. Ekologija, tos pačios žmogaus teisės. Yra daugybė temų, kurias galima kalbėti su kinais ir tas kalbėjimas būtų, man atrodo, rezultatyvesnis, jeigu mes taip pat žinotumėm ir jų žodyno, kaip jie apie tai kalba, kaip jiems iš... reikšti at mūsų susirūpinimą žmogaus teisėmis. Vien tik išversti tai dirbtinai į kinišką naujadarą ir sakyti, kad tai yra svarbu, nu gal tai nėra produktyvu. Kaip vakarietis gali žinoti, reikia nuvykti, ar yra vis tik tai šaltinių, kurie yra prieinami ir čia, kurie adekvačiai tavo požiūriu pristato Kiniją, šiandieninę Kiniją. Šiandieninė Kinija, taip. Man atrodo, kad nėra tokių šaltinių, kurie adekvačiai pristato. Bet Kinija nelabai rūpinasi, kad mes jų turėtume, ar tiesa? Kažkiek pradėjo rūpintis, yra steigiami Konfucijaus institutai, bet man atrodo, kad ta pirmoji intencija, kaip aš ją suprantu, kokia buvo jų kūrimo pradžioje, dabar irgi yra, ko gero, praradusi tą kryptį ir gal vis dėlto, aš kritikuočiau tai, kaip jie dabar tos Konfucijaus institutus ir jų veiklą organizuoja. Bet... O beje, tu nuvažiavęs į Kiniją kaip užsienietis, ten studijuodamas ir ten keliaudamas, tu gali taip viešai kritikuoti tą valstybę ir kaip joje viskas? Pirma, aš nesimu jos viešai kritikuoti, nes na, tai yra tam tikras, man atrodo, irgi... Nu, gero tono ženklas. Nėra mano uždavinys jiems vat vėlgi paaiškinti, kaip ir ką jie turi daryti. Man atrodo, kad mūsų galvojimas, jog ten nieko nevyksta, labai didelė dalimi yra susijęs ir su tuo banaliu faktu, kad mes nemokam kinų kalbos. Vakarų
intelektualai. Ar jie būtų mokslininkai, ar jie būtų kultūrininkai, ar jie būtų politikai, ar jie būtų diplomatai, nešneka kiniškai. Man atrodo, kaip tik va, dabartinė vakarų politinė, ekonominė, taip pat ir mokslinė elita gal kiek gazina tos tendencijos, tai yra va, nuimtas limitas, kiek galima kadencijų prezidentu Kinijoje būti. Nepamirškim, kad nuo 70-tų metų pabaigos, nuo tada, kai Deng Xiaopingas atėjo į valdžią, Kinijoje valdžia taikiai ir visa korporė pasikeisdavo kas 10 metų. Visa valdžia? Visa absoliučiai valdžia. Karinė valdžia, politinė valdžia, ekonominė valdžia. Ir kinų, dabartinės Kinijos komunistų partijos viduje buvo milžiniška įvairovė, vėlgi, ekonominių idėjų, socialinių idėjų. Ten varžosi tarpusavyje nuo tokių socialinių liberalų iki kokių nors ekonominių tikrų tokių maoistinių komunistų. Dabar sunku spręsti, aš tikrai nežinau, bet man toks įspūdis, kad dabar tos laisvės komunistų partijos viduje sakyti skirtingas idėjas, ko gero mašta. Tai va, čia man atrodo, tas va, vakaruose dabar yra toks daugiau susirūpinimas tuo, ką daro Xi Jinping, negu susižavėjimas. Bet šiek tiek grįžtant prie to susižavėjimo, na tarkim, va, kad ir Sartro, ar ten va, 20-o amžiaus pabaigos vakarų intelektualų žavėjimas į Mao, man atrodo, jis yra tiek pat naivus ir žalingas, kiek ir jo nekritiškas menkinimas ir niekinimas, nes abi šios pozicijos daugumos tų intelektualų atveju pasiremdavo tik tai antrinius, tretinius, ketvirtinius šaltinius. Mes neskaitom kiniškai. Ten buvo įspūdingų įvykių, kur nereikia skaityti kiniškai. Bet tai, man atrodo, labai padėtų. Ten buvo milijonai aukų. Be jokios abejonės. Dešimtys. Be jokios šimtai abejonės. Gal net. Be jokios abejonės. Tai aš sakyčiau irgi, kad, beje, ir kinai dabartiniai irgi sako, kad Mao buvo 70% teisus ir 30% klydo. Mane gazdina tas 70% teisumas. Bet čia reikėtų, man atrodo, reikia matyti kitą aspektą. Man atrodo, kad yra toks tradicinis kiniškas būdas pasakyti tai, ką Mao darė, turėtų niekad nepasikartoti. Eikim arčiau prie tavo tyrinėjimo objekto. Prieš baigdami pirmąją dalį, aš noriu paklausti taip. Kiek šio laikinė Kinija remiasi štai istorinė Kinija, kinų filosofais, kuriuos tu studijuoji, ypač Konfucijumi, suprantama, taip. Vienintelis, kurį mes realiai žinome. Taip. Man atrodo, kad dabartiniai kinai su dabartiniais vakariečiais ar dabartiniais lietuviais, jie šiaip jau yra labai panašus. Ir to tokio žinojimo apie tas tradicinės šaknis yra mažai, to yra mažai ir ten, ir čia. Aišku, labai daug tradicinio kiniško mąstymo, tradicinės kinų kultūros yra kinuose, nu taip, sakykim paprastai, jų kraujyje, jų kūne. Nereikia jiems va, taip eksplicitiškai žinoti, ką rašė, kaip rašė Konfucijus, ar Zhuangzi, ar Mozi, ar Hanfeizi, jie tiesiog taip elgėsi. Gali nežinoti, iš kur, bet taip elgėsi. Ir įdomu, kad šita kultūra yra pernešama ne per vis tik religiją, kaip vakaruose, ne, aš sakyčiau, o per filosofinę tradiciją, tiesa? O aš sakyčiau dar paprasčiau tiesiog per šeiminį bendravimą. Tai palyginimą aš tokį galėčiau sakyti, vat, jeigu mūsų, vat, kaip įsivaizduojam, krikščioniškose mišiose mes susirenkame bažnyčioje, tam pasidalinti, sutarti, kad mes vat, gyvenom pagal tas pačias normas. Tai Kinijoje atitikmuo būtų susėdimas prie bendros vakarienės stalo. Su šeima? Su šeima, su ta išplėstinė šeima. Ir mes dalindamėsi šito maistu, jeigu nevalgo kiekvienas iš savo lėkštės, yra bendri patiekalai ir kiekvienas ima iš tų bendrų patiekalų. Dar netgi šeimos narys kitam šeimos nariui įdeda skanesnį kasnelį. Tai yra va tas, ta bendrystė, kuri, man atrodo, ir yra skirta tam, kad viena vertus įdiegtų šitas normas, kita vertus vienas kitą užtikrintų, kad taip mes vis dar laikomės tų pačių normų. Ir vienas pavyzdys mano būtų, pavyzdžiui, mokymosi svarba. Štai Konfucijui priskiriamų apmąstymų ir pašnekesių pirma eilutė sako, kad mokytis ir karts nuo karto pakartoti tai praktikoje, argi tai nesmagu. Nuvažiuok ryte į Kiniją, į bet kurį universitetinį miestelį. Ten nuo 6 ryto, o gal ir dar anksčiau, tu pamatysi aibę žmonių, studentų, vaikštančių tame miestelyje, kas klauso radijos BBC ir klausosi kažkokių žinių, nes jisai mokosi anglų kalbos. Kas skaito kažkokią tai literatūrą, ruošiasi savo paskaitom. Turim šalį, kuri mokosi. Ištisai mokosi, nuolatos mokosi. Ir tai yra milijonai žmonių, kurie mokosi.
apie tavo mokymas ir tavo šeimą antroje laidos dalyje. Gerai, Vyti, dabar pradėkime antrąją dalį nuo to, ką turėjome turbūt kalbėti pirmoje dalyje apie tavo pradžią. Kaip tu atėjai į Kiniją? Kaip tu susidomėjai kinų filosofiją? Nes pirmiausia, tu įstojai, kaip suprantu, studijuoti į Vilniaus pedagoginį, tuo metu vadinamą universitetą, filosofijos. Filosofija, taip. Aš atėjau į Kiniją visiškai atsitiktinai, taip pat kaip ir atėjau į pedagoginį, į filosofiją. Ar tavo šeimoje kažkas buvo, kas tave paskatino? Kas tavo tėvai? Mano abu tėvai pagal savo išsilavinimą ir interesus abu yra mokytojai, pedagogai. Mano tėtis ir mokykloje, kai kaimiškoje mokykloje Kurtuvėnas direktorium yra dirbęs ir Šiaulių tuometiniame pedagoginiame institute ir dėstytojavo kažkiek. Ir beje, aš labai gerai iš vaikystės atsimenu, kad tas mano tėvų mokytojavimas ir naktimis darbas prie to, ką Šiauliuose mes vadindavom siūti arba kripti štukės, man davė tą tokį ryškų suvokimą kaip vaikui, kad kuo, bet pedagogo aš tikrai nebūsiu. Tai man, aš nemanau, kad mane kažkaip sąmoningai kas nors stūmė ar į pedagoginę, ar to labiau į filosofiją, bet taip tiesiog atsitiko, aš neįstojau į teisę ir atsidūriau filosofijoje. Bet jau per pirmą pusmetį aš supratau, kad man filosofijoje labai įdomu dėl to, kad ten kelia tiek klausimų, kurių aš niekada anksčiau negalvojau. Ir apie juos kalba tokia kalba, kurios aš niekada anksčiau negirdėjau. Ar tu vis dar turi atradimo džiaugsmą? Kiekvieną kartą, kai galiu sau leisti kelias dienas be pertraukio paskaityti ką nors. Man atrodo, tai yra tas dalykas, kas žmogų kažkaip ir prirakina prie universiteto, prie akademinės aplinkos. Ir tu tebe moki būti nežinantis vis dar, tiesa? Norėčiau, kad būtų šito nežinojimo daugiau. Kaip tu radai Konfucijų? Ir Konfucijų aš radau vėlgi visiškai atsitiktinai, man kaip koks obolys ant galvos nukrito. Pedagoginiam universitete mes turėjom vieną semestrą, vieną kursą, kuris vadinosi Rytų filosofija. Ir jame per 4 mėnesius mums profesorius Antanas Andrijauskas turėjo išdėstyti arabus, persus, kinus, indus, japonus. Per 4 mėnesius. Per 4 mėnesius visus juos, ten tuos 3000 metų. Kas čia tokio? Ir tada visiškai atsitiktinai profesorius manęs paklausė, tai Vyti, o kurios iš tų mūsų vat, kalbėtų kultūrų tave labiau domina? Ir tikrai nežinau, kodėl pasakiau kinai. Ir jis man pradėjo nešti knygas. Ir daugiausia ten buvo Konfucijaus knygų. Ir aš ten beskaitydamas, aš pradėjau matyti ir jausti, kad tas ankstyvojo konfucianizmo žodynas padeda man artikuliuoti tą mano patirtį, kurią aš kaip žmogus, kaip Vytis, savyje nešiojausi. Ji formuojasi ir man viduje, galvoje, ar kažkaip man čia išorėje, aiškesnė. Ką aš galvoju apie save, ką aš galvoju apie savo aplinką, tai ką aš galvoju apie pasaulio aplinką. Atliepė tau. Ir jis man pasiūlė tą tokį va, žodyną. Džiaugiuosi ir negaliu atsistebėti savo sėkme, kad aš turėjau netgi ne vieną, labai svarbu man, mano gyvenimui, mano tokiam žmogiškam vystymuisi mokytoją. Labai už džiaugiuosi. Ir tie mokytojai mane labai skatino, vėlgi, ieškoti savo žodyno. Mano disertacijos vadovai, tokie du amerikiečiai, profesoriai, kurie padėjo mano lietuviui profesoriui, kuris man vadovavo disertacijos rašymo metu, jie mane nuolat ragino, Vyti, kur tavo kalba, kaip tu žiūri šitos dalykus? O tu prisimeni savo disertacijos pavadinimą? Pavadinimo, pabandom. Ko gero, ne. Pabandom. Tavo disertacijos, daktaro disertacijos pavadinimas yra? Tuoj man dabar reikia pagalvoti. Šiuolaikinės. Ne. A, jo, yra. Atsiprašau. Aš suklydau. Nežinau, Rytai. Aš ten norėjau pasižiūrėti, mano disertacijoje aš norėjau pasižiūrėti, kaip dabartiniai anglakalbiai filosofai supranta ankstyvąjį konfucianizmą ir kaip jį aiškina. Na gerai, ankstyvosios konfucinės etikos pobūdis šiuolaikinėse filosofijos kontroversijose. Štai kokia yra tavo disertacijos tema, prašau išmokti ir žinot kitam kartui. Taip. Aš pasistengsiu. Man atrodo, kad reikia skatinti tą domėjimąsi tokiom tom neeuropiniam tradicijom, nes matai, jeigu mes apie jas negalvojom, mes tiesiog ne tą žodžio prasme išmetame, nepasinaudojame tūkstančių metų
ir milijonų žmonių darbo vaisiais. Va, tiesiog mes išmetam, ne dėl to, kad jie sugedė, ne dėl to, kad jie šiam laikmečiui netinkami. Man atrodo, kad pats gilinimas į kitą kultūrą, jis gali nuimti tuos savaime suprantamybės akinius. Ir tai jau yra, man atrodo, savaime vertinga, mums nebūtina perimti kiniško ir indiško mąstymo, mums nebūtina perimti jų tradicijų. Jeigu mes galvojame, kad mūsų kultūra, kaip tu sakai, būdami europocentristais, galvojame, kad mūsų europietiška kultūra yra vertingiausia, ir laikykimės jos, bet darykime tai sąmoningai. Žinodami, kodėl ji yra geriausia, kuriuose vietose yra geriausia, o kur galbūt kažko tai trūksta ir gal ir verta pasižiūrėti įkvėpimo šaltinių kitur. Dar banalesnis klausimas. Ko tu išmokai iš Konfucijaus? Kas tau ten įdomiausia buvo? Kokie ten tavo atradimai? Tai čia yra ne Konfucijaus žodžiai, kuriuos aš pasakysiu. Tokio šiuolaikinio amerikiečių filosofo Herbert Fingeret pasakyti žodžiai apie ankstyvą konfucianistinį mąstymą. Jis sako, ko gero ankstyvajam konfucianizmui yra būdingas toks mąstymas, kuriame yra galvojama, kad kol nėra dviejų žmonių, tol nėra nei vieno žmogaus. Ir man atrodo, čia iš pirmo žvilgsnio yra toks labai paprastas daiktas, kuris pradėjus jį nagrinėti, atveria daugybę tokių, bent jau mane, įkvepiančių dalykų, verčiančių pamastyti dalykų. Ryti manęs ir tavęs kaip ryčio, unikalaus atskiro žmogaus ir manęs vyčio kaip unikalaus atskiro žmogaus nėra, jeigu mes išmetam šitą mūsų ryšį kontaktą, mes viens kitą kuriam dabar šituo savo ryšiu. Tu turi du dažytus nagus, prašau pasakyk, kodėl jie tokie. Nes man taip gražu. Vyti yra dar viena tokia profesija ir veiklos rytis, kurią tu turi, tu esi egzotinių kelionių gidas. Tai yra, tu lydi žmonės į tą pačią Kiniją, kurią tu pažįsti, ir taip pat į tam tikras Afrikos dalis. Taip. Kodėl tuo ėmėjai ir ką iš to gauni? Na, šalia pragyvenimo šaltinio, nes iš dėstytojo algos pragyventi yra neįmanoma. Neįmanoma. Tai pasakysim, aš remiau visiškai nejuokaudami šičia. Ir čia tikrai yra nejuokinga. Taip. Ėmiausi to būtent dėl šitos banalios priežasties, kad reikia iš kažko gyventi. Tai man tai yra būdas, kaip aš užsidirbu ir kaip, kodėl aš galiu sau leisti dirbti universitete. Tavo nuomonė, kaip keitėsi universitetas kaip idėja, bent jau per tą laiką, kol tu pats keliauji nuo savo studijų iki studijų studentų pas tave. Bet apskritai, ir Kinijos tradicijoje, ir Europos tradicijoje, koks yra universitetas, koks jis turi būti? Na, Kinijoje universitetai tokie, kaip mes juos suprantame, kaip universitetai, jie atsirado tik tai su to vakariečių invazija. Tai ten pirmieji kinų universitetai yra 20 amžiaus pačios pradžios. Taip. Tai yra iš esmės rezultatas. Europietiškas. Tai yra europietiška žinija, taip. Europietiškai klasifikuota žinija. Koks yra tas universitetas šiandien tavo požiūrį ir kokia jo perspektyva? Nes tu esi labai universitetinis žmogus. Tu vadovauji universiteto padaliniui, tu dėstai. Buvo ir taryboje kažkada? Visko buvo. Matai, aš negaliu įvertinti ir nemanau, kad gal universitetas labai pasikeitė nuo tų laikų, kai aš buvau studentas, iki dabar. Koks norėtum, kad jis būtų? Ko reikia? Aš norėčiau, kad universitetas būtų ta erdvėje, kurioje žaižaruotų šitas kūrybos ir pažinimo džiaugsmas. Kurį žmonės susirinktų tam, kad jie pasidalintų viens kito idėjomis, kad paklausto, kaip tu manai, o kaip aš galėčiau tokį ir tokį dalyką spręsti ir vieną ar kitą problemą išspręsti. Dabargi aš matau, kad mes universitetą ko gero daugiau susirenkam kažkokių formalių dalykų. Vieni algų, kiti diplomų, vieni kitus vertinam vietoj to, kad mes ten šnekėtumės. Tai man universitetas kaip laisvos kūrybos erdvė yra tas idealas drąsaus, savim pasitikinčio žmogaus kalvė. Bet ne kur kas nors jį nukala kaip tokį, bet kur kas žmogus save nukala kaip tą laisvę ir savim pasitikinti ir į kitus žmonės einantį žmogų. Tai aš tokio universiteto noriu ir labai norėčiau tokiam dirbti. Vyti, aš linkiu, kad toks būtų ir kad tau netrūktų laisvės ir kūrybos. Ačiū tau labai. Ačiū tau, Rytis. Sėkmės. Ačiū. Man labai patinka vieno tokio daoisto Džuanzi pasakotą istoriją apie pasivaikščiojimą su draugu.
Jisai pasakojo, kaip jie vaikšto šalia tvenkinio su draugu, kurio vardas Huši. Ir Džuanza staiga sako, žiūrėk, mano bičiuliai Huši, tvenkinėje žuvis plaukėjo tokias laimingos. Toliau eina, tyli. Tada Huši atsisuka į Džuanzą, sako, bet mielas bičiuliai Džuanza, juk tu nesi žuvis. Kaip tu gali žinoti, kad jos laimingos plaukėjo? Vėl tyli, eina. Tada Džuanza atsisuka, sako, bet bičiuliai Huši, juk tu nesi aš, Džuanza. Kaip tu gali nežinoti, arba kaip tu gali žinoti, kad aš nežinau, kokios žuvis plaukėjo.